Džiaugiuosi už žaidėjus, gerai pažiūrėjau rungtynės, buvo pastangos geros, ypač pradedant nuo antro kėlinio iki pat rungtynių pabaigos. Gera energija buvo ir pagrindinis geras dalykas, kad mes rungtynės perlaužėm per gynybą. Ir kitas geras dalykas, kad tikrai pasidalino minutės ir labai džiaugiuosi, kad Lekūnas pagaliau grįžo. Jam reikia įeiti formą ir tikrai atradom dar ir laiko įradui, tai tikrai jam gera patirtis. Bet rungtynių pradžioje turbūt rimtai nenusiteikė, išėjo 4-19 buvo rezultatas. Nemanau, kad labai čia mes rimtai nenusiteikę, reikia suprasti ir žaidėjus. Mes 40 minučių, nežinau, ar kuri čia komanda gali žaisti 40 minučių. Mes esam pirma komanda prieš Gargždus laimėję tokių skirtumų šį sezoną, tai nemanau, kad čia kažkur nenusiteikia ir visos tos komandos be išimties, bet kurioj lygoj, pasakykit man bent vieną komandą, kuri tų dobelių gali išvengti. Tai žinot, čia gal labai mes garsiai šnekam, rytas, duobės, bet jeigu paimtume kiekvieną komandą, manau, rastume pas kiekvieną tų pačių dobelių. Labai efektyviai veikia jūsų presingas visoje aikštėje. Ar jau prieš mačą planavot jos spausti nuo galinės, ar mačo įgoj gimė tokia mintis? Mes labai norėjom atkirsti Joshą Newkirką nuo komandos ir manau, kad žaidėjai tikrai gerą darbą padarė. Gal pirmas 5 minutės ne, bet paskui tikrai gerai sureagavo ir tikrai jį atkirto. Taip jisai gal taškų ir įmetė, bet tikrai vargo. Ir tai buvo pagrindinis turbūt mūsų tikslas varginti varžovų gynėjų liniją ir kad jie biškai išsimuštų iš savo derinių ir tą laikytą aukštą rungtynių tempą, nes manau, kad mes tame aukštame tempe tikrai galim žaisti kur kas geriau. Treneri Martynas Echodas prieš rungtynės gavo MVP apdovanojimą ir toliau ir šiandien atrodo ir toliau važiuoja MVP režimu, kaip smagu matyti tokį Martyną. Pirmas dalykas, tai atsimenat, prieš sezono pradžiai sakiau, kad Martynas tikrai dominuos šį sezoną LKL'e ir tuos žodžius priminsiu ir tikrai dominuojas, vienas turbūt, nežinau, iš top 3 gal ir top 2 pagal efektyvumą. O kitas dalykas, tai jo, galim šnekėti apie Martyną, bet galiu tik priminti, kad lapkričio mėnesį mes turėjom vieną MVP žaidėją. Čempionų lygoje gruodžio mėnesį kitas žaidėjas buvo LKL MVP, Radzo, o sausio mėnesį vėl trečias skirtingas žaidėjas. Tai labai smagu, kad ne vienas ir tas pats žaidėjas tos ima MVP apdovanojimus, bet skirtingus, tai galiu pagirti ir trenerių štabą, kad žaidžiam įvairiapusišką krepšinį. Čia gal jokais daugiau, bet vis tiek, aišku, mūsų pagrindiniai apdovanojimai norim kaip komanda. Ir manau, šitos rungtynės ir sekančios su Pasvaliu išvykoj, tai bus geros repeticijos prieš artėjantį svarbiausią iššūkį šį sezoną, tai yra finalinį ketvirtą. Dar treneri, kalbant apie kitą žaidėją Gytį Masiulį, tai gal ir netoks rimtas varžovas šiandien, tačiau 4-3.6. Ar tobulėja Gytis iš metimų iš 3 taškų zonos? Mums ne tiek tas jo tritaškis kitą kartą svarbus, taip jisai gali įmesti ir jisai mes anksčiau ir vėliau, čia šiandien sumetė ir tas yra normalu, čia jo žaidimas, norėtųsi dar ir dar daugiau jo tose jo, kaip pasakyti, nematomose aikštelės vietose, kur vyksta kova, kur vyksta kamolių kova, kur atitverimai vyksta, kur antri šansai vyksta, ten jo norisi dar ir dar daugiau. Tai čia mes labiau žiūrim, o ne į kas įmeta taškus. Ar per Citadelio finalo ketvirtį, Citadelio KMT finalo ketvirtį jau planuojat būti visos sudėties ir Uleckas, ir Džervisas? Jo, tai yra pagrindinis turbūt tikslas šiuo metu, dėl to mes kai kurios žaidėjus pailsinam, kai kurie yra priversti pailsėti ir labai džiugu, kad, sakau, Valekūnas jau grįžta, Uleckas dar tik tai jau treniruotėse pasijungė, jau tikrai tikimės, kad Pasvaly tikrai jau žais, nes jam prieš ketvirtą reikia kažkokios praktikos sugrįžti tą, tai vat, tai ir yra šios dienos mūsų pagrindinis tikslas į Šiaulius atsivežti pilną sudėtį, nes 2 rungtynės žais per 2 dienas yra reikalų. O kaip trumpai sportinę formą komandos vertinat prieš tą finalo ketvirtį? Manau, kad
tikrai, tikrai normalioj formoje esam. Negaliu sakyti, kad labai labai utopiniai, bet manau, kad esam geroj formoj ir manau, rezultatai tą rodo. Tai prieš Boną pralaimėjom, bet prieš Boną labai daug kas šiemet pralaimė. O, tikslas finalo ketvirtė žūtbūt laimė taurę, jeigu nelaimės taurės, ar tai jums bus didelė nesėkmė, ar ne? Ar finalas normalus bus? Gal aš nuobodžiai skambėsiu, bet žinot, tikslas yra patekti finalą ir tenai žiūrėsim, kaip bus. Gal, žinokit, visą laiką taip tą pačią liniją laikom ir laikysiu tą liniją ir šiandien. Komentaras paprastas, vieno kėlinio neužtenk, jeigu norim kovoti prieš rytą. Tai, sakykime, tai pirmas kėlinys buvo tikrai, tikrai geras, o paskui atsitiko tai, kas atsitiko. Nu, tą antrą kėlinį dar sužaidėm taip apylygiai. Nežinau, gal patikėjom, kad čia viskas bus lengvai. Išėjo antroji pusė į rytas, nu, tikrai nusiteikęs gan stipriai, mus pradėjo spausti, laužti ir viskas. Ir mes kritom į stiprią duobę, ir iš kurios praktiškai niekai neišlipom. Dėl spaudimo norėjau paklausti, labai daug prarastų kamuolių, kai jie paspaudė nuo galinės linijos ir žaidėjai bando priimti kamuolį, vienas kitam nepasistatė užtvarų arba per anksti baigė driblingą, atrodo Urbanas gerai varosi kamuolį, bet atiduoda kamuolį. Nu, vat, kur tos priežastys, dėl ko? Nu, vat, man irgi nesuprantamas dalykas. Ir per minutės per trukėlį irgi paaiškinau, kaip reikia išsivaryti, kad kaip tą padaryti, su kuo padaryti, kad reikia pasistatyti tas užtvaras, bet žinot, kaip vėl ta stresinė situacija ir tai sustoja, tai pameta, tai pasas netikslus, tai vienu žodžiu ir susideda viskas į tą. Toks įspūdis, kad kažkas šiandien ne taip Staniulį buvo ar sveikata, kad jis labai sunkiai atrodė. Nu jo, šiandien Giedriui sunkiai, tai nežinau, šiaip Šarūnas gerai įėjo, aišku, Giedrius visą laiką, jis yra, sakykime, tos komandos lyderis, tai tiek polime, tiek gynybai, ir visą laiką jis turi taikinį, tai visą laiką jį atakuoja tiek polime, tiek gynybai, visi ruošiasi žaisti prieš jį, tai nėra jam lengva, sakykime, čia iš vis, nu, rytas, varžovas, čempionai, tai nėra lengva čia ne vienam žaisti. O kokį įspūdį naujokas Parvisas paliko? Nu, dabar sunku dar vertinti taip iš karto, nes čia, sakau, po vienos treniruotės atėjo, žaidė čia, ta, sakykim, nu, matosi, kad žaidėjas gaudosi, nėra naujokas Europoje, gaudosi tą žaidimą, tik dar nesupranta, daug galvoja aikšteliai, kur reikia nubėgti, kur reikia ar perdavimą atiduoti, ar gynybai, kur atsistoja, dar daug tų galvojimų. Treneri, kiek netikėtas dar buvo spaudimas iš ryto? Nebuvo netikėtas, mes žinojom, kad jie neturi baudų, kaip sakant, nėra bonuse, tai jie agresyvino tą žaidimą ir žinojom, kad spaus buvom paruošę, sakau, per tą minutės, per trukėlę, pasakiau, kaip reikia išsivaryti tą kamulį, bet tokie, nu, vis tie sprendimai tų žaidėjų, toj situacijai man pačiam nepatiko.